Grįžęs į JAV, aš siūliau savaitinius meditacijos kursus ir pasiėmiau pažangesnius studentus individualiam darbui. 1978 metais Jimas Allenas McCarthy apie mūsų grupę išgirdo iš žmonių, kurie sekmadienio vakarais meditavo su mumis. Mariano apygardoje Kentukyje jie sukūrė šviesos ir išsaugojimo centrą. Vėliau jis mus išgirdo 2 valandų radio laidoje, kurią mes su Donu darėme Lexingtone, Kentukyje. Jimas kartu su daugeliu žmonių iš Mariano apygardos meditacijos grupės atėjo į mūsų meditacijas. Po 2 meditacijų visa grupė nustojo susitikti, tačiau nuo 1980 metų pavasario Jimas beveik kiekvieną savaitę įveikdavo 200 km į abi pusės. Daugelį metų jis ieškojo būdų padėti žmonijai. Jis gimė 1947 metais ir įgijo verslo ir švietimo laipsnius. Be to, Jimas studijavo alternatyvius sąmonės išplėtimo mokymo metodus. Tuo metu kai kurie mūsų bendraminčiai dirbo su miesto vaikais, tačiau jis ėmė jausti nenugalimą norą rasti aiškesnį idėją, ko ieško. 1972 metais Jimas mokėsi sąmonės praplėtimo kursuose, kurie vadinosi smegenų savikontrolė, pas nedraugišką seną kalnietį, kuris gyveno rąstinėme namelyje 3000 metrų aukštyje, Kolorado uoliniuose kalnuose. Ten jis pirmą kartą išmoko bendrauti su pažengusia civilizacija iš kosmoso, nedirbtinėmis priemonėmis, radiju, telegrafu ar elektroniniais prietaisais, bet per priekinį žmogaus smegenų skiltis. Kadangi ši patirtis buvo rasta laukinėje šalyje, tarp uolų, pušų ir kadagių, jis nusprendė įsigyti žemės plotą, kuriame galėtų pasiūlyti smegenų savikontrolės eksperimentus kitiems. 50 hektarų teritorijoje Kentukio centre Jimas įkūrė tyrimų laboratoriją ir pradėjo dirbti širdžiai artimą darbą – žmonijos vystimasis. Jis vedė keletą seminarų šią temą, tačiau susidomėjimas buvo nedidelis. Tada jis dar 6,5 metų grįžo į atsiskyrėlio gyvenimą, pats augino maistą, meditavo ir mokėsi. Jam vis dar buvo įdomu dvipusis bendravimas su pažengusiomis gyvomis būtybėmis. Todėl jam patiko medituoti su grupė Louisville. Dar prieš tai jis domėjosi grupės darbu Oregone. Žinios, kurias Jimas įgijo sekmadienio vakaro susitikimo metu ir mokė kartu su manimi, padėjo jo vidiniams ieškojimams. Taigi, po 2 mėnesių Oregone jis nusprendė grįžti į Louisville ir dirbti su manimi ir Donu. 1980 metų gruodžio 23 dieną jis atvyko į Louisville, įveikdamas 8046 km iš Kentukio centro miškų iki Oregono ir atgal į Louisville. Dona ir mane pribloškė McCarthy pagalba. Jo sugebėjimai buvo antgamtiški. Jis prisiminė metafizinę medžiagą iš savo studijų laikų ir be to daug skaitė. Todėl jis pradėjo mūsų darbą, būdamas labai gerai informuotas. Jis perėmė fizinę tyrimo dalį, duomenų saugojimą, apskaitos tvarkymą, juostų perrašymą ir visą korespondenciją, kuri buvo labai apleista dėl mano ligos. Jimas pardavė savo žemę ir kompaniją LL Research susijungė su Rock Creek laboratorija, išlaikydama seną pavadinimą. Nusipirkome naują rašomąją mašinėlę. Jimo pirštai sukietėjo nuo 6,5 metų žemės ūkio darbų, bet jie buvo kur kas greitesni už mano elektrinę mašinėlę. Taigi mes pradėjome. Ką mes nežinojome? Aptarėme naujos knygos rašymą, kad atnaujintume tai, ką radome NSO paslaptyse, ir paruošėme rašymui tuščią popierių. Jimas pradėjo iš naujo nagrinėti mūsų gausias bylas. Po 3 savaičių, kai jis atvyko, buvo užmėgsti ryšiai su Ra. Per tuos metus visada elgiausi sąmoningai, laisva valia ir savo kalba išreiškiau telepatinės koncepcijas. 1980 metais tragiškai žuvo sena mano draugė ir meditacijos grupės narė Elaine Flaherty. Jis sirgo diabetu ir mirė 30. Daug dienų praleidau šalia jos ligoninėje, kol jos siela pagaliau paliko kūną. Ji kelis kartus sakė norinti įsitikinti, ar jos vyras Tomas žino, kad po mirties jai bus gerai. Ji žinojo, kad miršta. Ji daugelį metų tą patį sakė ir meditacijos grupės nariui Tomui. Po laidotuvių Tomas atėjo pas mane ir paklausė, ar bandysiu susisiekti su Elaine.
Praėjęs daug sesijų ir neturėdamas nemenkiausio polinkio bendrauti su fiziškai mirusiais artimaisiais, iš pradžių tam priešinausi. Tačiau jie buvo geri mano draugai ir aš negalėjau pasakyti Tomui ne. Pirmajame bandyme dalyvavo Tomas, Donas ir Elaine sūnus bei Tomo Maiko. Po kelių sąmoningų pasisiūlymų kontaktui su Elaine staiga nustojau justi bėgantį laiką. Kai aš pabudau, Tomas leido man paklausyti juostos, kurioje skambėjo panašus balsas į Elaine, kalbantis per mane. Tai buvo mano pirmoji patirtis su transu. Aš nežinau, kas nutiko. Nežinau ir iki šiol. Tomas vėl paklausė, ar aš tai padarysiu. Ir aš vėl nieko neprisimindama ir negirdėdama patekau į labai gilų transą. Tik po seanso atpažinau ir išgirdau Elaine balsą. Donas sakė, kad jei jis klausytųsi iš kito kambario nematydamas manęs, jis būtų tikras, kad tai Elaine. Šis darbas labai vargino. Ir aš paprašiau Tomo susitaikyti su tuo, kad nenoriu būti tokio tipo mediume. Tomas sutiko, atsakydamas, kad gavo viską, ką pažadėjo Elaine. Ir buvo visiškai patenkintas. Tačiau po kelių dienų, dirbdama su pažangesniu studentu Leonardu, gavau naują kontaktą, kurio dar niekada nebuvau turėjus. Kaip visada, vardan Kristaus, aš pareikalavau, kad esybė išeitų, jei jie neatėjo kaip Kristaus sąmonės pasiuntinys. Esybė liko, todėl aš atsivėriau šiam kanalui. Ir vėl aš iškart patekau į transą. Ir subjektas pasivadinęs Ra pradėjo savo kontaktų su mumis sesijas. Šis nuostabus kontaktas tęsiasi, nors man tai kelia tam tikrą susirūpinimą. Pirmą kartą nusprendęs tapti balso kanalu žmogus jau žengė pirmą žingsnį, kuris kai kuriems žmonėms nėra labai lengvas. Jis sutiko kalbėti žodžiais, kurio jis negali kontroliuoti. Jei kanalai atliekami laisva valia, visada galite nuspręsti baigti sesiją. Tačiau įmanoma, jog įvyks visiška nesąmonė, nes kanalas niekada iš anksto nežino, kokia bus kita koncepcija. Skubu pridurti, kad mano patirtyje niekada nebuvo tokių nesąmonių, kad čenelingas visada turėjo prasmę ir daugeliu atvejų buvo gana įkvepintis. Vis dėlto visuomenėje, kurioje mokoma elgtis atsargiai su savo žodžiais, atrodo neatsakinga tiesiog paplepėti tai, kas šauna į galvą. Kai norint užmegzti kontaktą, turėjau patekti į transą, mano nerimas išaugo į paniką. Nežinau, kaip veikia įvedimo į transą procedūra, todėl visada bijau, kad sesijoje nieko nepavyks, liksiu sąmoninga ir neužmėgsiu kontakto. Vėlgi, to niekada nebuvo. Kadangi nei aš, nei kiti mūsų grupės nariai nežinome, kaip man padėti patekti į transą, nėra kito pasirinkimo, kaip tik tai judėti pirmin. Donas sako, kad nors mano transo būsena yra panaši į kitų stebėtas transo būsenas, kurias jis stebėjo, vyksta tai, ką jis pavadintų telepatiniu priėmimu transo būsenoje. Nors studijavau literatūrą ir daugelį metų buvau bibliotekininkė, skaitimo medžiaga beveik visada suteikė galimybę išmokti naują ar du žodžius, praturtindama mokslinį protą ir kompensuodama tai, ko trūko išsilavinimui. Tačiau mane labiausiai jaudino tai, kad kas nors skaitantį šią medžiagą pamatytų, jog šis žmogus, aš, turi Ra išminties. Jei jūs sužavėjo šis darbas, galiu tik paprašyti nubrėžti aiškią ribą tarp žodžių ir mediumo, per kurį šie žodžiai ateina. Pavyzdžiui, nesitikite, kad lietvamzdis bus atsakingas už juo tekančio vandens kokybę. Žinoma, visi mes tyrimo grupėje, meditacijos ir kasdienio gyvenimo būdu, bandome pasiruošti šiems užsiėmimams. Tačiau tai, kas ateina per mūsų grupę, lieka sau ir neatsispindi ne vieno iš mūsų narių išmintyje ar vadinamojoje dvasinėje pažangoje. Kaip garsus posakis sako, mes visi esame vienoje valtyje. Jei skaitydami turite klausimų, nedvejodami rašykite. Rock Creek grupiai, jos korespondentas Jimas neignoruos ne vieno laiško. Kadangi jis pats turi ką pasakyti ir kuo pasidalinti, jis baig šią įžangą. Taip, draugai, nepamirškite, jog tai tik tai dar įžanga į knygą. Jimas McCarthy, mes vis dar naujokai, kas liečia žinias susisiekiant su Ra. Todėl darbas atliekamas bandymų ir klaidų būdu. Kiekvieno užsiėmimo metu mes sužinome daugiau apie tai, kaip palaikyti savo instrumentą, Karlą, psichinė, fizinė ir dvasinė prasme. Kai prasidėjo pirmasis ryšys su Ra, mes buvome tokie susijaudinę, kad turėjome du užsiėmimus per dieną. Vėliau sužinojome, kad ši procedūra labai vargina Karlą,
Dabar mes atliekame vidutiniškai vieną užsiėmimą per savaitę ar net 10 dienų. O tai leidžia mums pasiruošti kiekvienam užsiėmimui su didesniu atsargumu, kurio reikia seansams kaupintis. Klausimai, kuriuos Donas užduoda kiekvienos sesijos metu, reikalauja daug protinių pastangų. Kiekvienas iš mūsų prisideda prie idėjos. Tačiau dauguma klausimų priklauso Donui, nes jis turi ilgametę patirtį kontaktuojant su NSO. Jis taip pat turi intuityvų jausmą, kuris yra gyvybiškai svarbus, svarstant neįtikėtinus atsakymus, kuriuos RA dažnai pateikia. Jie turėtų būti susieti su tolesniais klausimais, kurie dažnai kyla tuo metu, kai būtų galima pasinaudoti naujų supratimų. Laukite tęsinio.